Sveiki, draugai! Su jumis sveikinasi žinių diktorė Ona Kapsukaitė su tikslu pateikti tiesą be propagandinio užtaiso. Pradėkime nuo Gruzijos. Gruzijos parlamento pirmininkas Šalva Papuašvilis pirmadienį pasirašė įstatymą dėl užsienio įtakos. Apie tai pranešė Laisvosios Europos radio Gruzijos redakcija. Emocijos atslūgo ir daugelis piliečių, kurie prisijungė prie radikalios opozicijos protesto, jau įsitikino, kad iš tiesų skaidrumo įstatymas padidins nevyriausybinių organizacijų ir jų finansuotojų atsakomybę ir atskaitomybę. Pagerins politinę sistemą, susilpnins dezinformaciją, sumažins radikalizmą ir poliarizaciją, teigia Papuašvilis. Gruzijos parlamentas gegužę priėmė užsienio įtakos įstatymą, nepaisydamas protestų ir užsienio šalių spaudimo jį atšaukti. Teisės aktą vetavo proamerikietiška prezidentė Salome Zurabišvili, tačiau netrukus parlamentas 84 balsais jį atmetė. Kad įstatymas įsigaliotų, jį turėjo pasirašyti prezidentė. Tačiau jei to nepadarius, įstatymą turėjo teisę pasirašyti ir paskelbti parlamento pirmininkas. Įstatymų reikalaujama, kad nevyriausybinės organizacijos ir žiniasklaidos priemonės, gaunančios daugiau kaip 20% finansavimo iš užsienio, įsiregistruotų kaip užsienio įtakos agentai. Dėl Lietuvos reakcijos į įvykius Tbilisyje, Gruzijos užsienio reikalų ministerija iškvietė Lietuvos ambasadorių pasiaiškinti. Nepaprastasis ir įgaliotasis Lietuvos ambasadorius Gruzijoje Andrius Kalindra buvo iškviestas į užsienio reikalų ministeriją aptarti Lietuvos pozicijos ir veiksmų dėl Gruzijoje vykstančių procesų ir skaidrumo įstatymo, teigiama Gruzijos užsienio reikalų ministerijos pranešime. Lietuvos ambasadoriui nurodyta, kad Lietuvos pareigūnų pareiškimai, užsienio reikalų ministro Gabrieliaus Landsbergio dalyvavimas protesto akcijoje Tbilisyje, Gruzijos ambasadorės Lietuvoje iškvietimas pasiaiškinti, yra šiurkštus kišimasis į Gruzijos vidaus reikalus. Panašu, jog užsienio interesus aptarnaujantis Lietuvos politikai susipyks su dar viena, mums draugiška, užsienio valstybė. Lietuvos aktualijos. Nuo šios savaitės pradžios draudžiama į Lietuvą importuoti iš Rusijos ir Baltarusijos žemės ūkio produktus ir pašarus pagal Žemės ūkio ministerijos parengtą ir vyriausybės patvirtintą sąrašą. Į sąrašą patenka 24 grupių produktai – gyvi gyvūnai, mėsa ir jo subproduktai, žuvys, pienas ir jo produktai, kiaušiniai, natūralus medus, negyvūninės kilmės produktai, augalai, daržovės, vaisiai, kava ir prieskoniai, grūdai, javai, aliejus, gėrimai, tabakas ir kiti produktai. Į Lietuvą iš Rusijos ir Baltarusijos draudžiama importuoti įvairius augalinius produktus. Nuo birželio 3 dienos į Lietuvą negalima bus importuoti ir paruoštų maisto produktų bei alkoholinių ir nealkoholinių gėrimų. Tarp jų įvardinti įvairūs gaminiai iš mėsos, žuvies, vėžiai gyvių moliuskų arba kitų vandens bestuburių ar iš vabzdžių, taip pat cukrus ir konditerijos gaminiai iš cukrus, kakava ir gaminiai iš kakavos, gaminiai iš javų, miltų, krakmolo arba pieno, daržovių, vaisių, riešutų arba kitų augalų dalių produktai, nealkoholiniai ir alkoholiniai gėrimai bei actas, maisto pramonės liekanos ir atliekos, paruošti pašarai gyvūnams. Be maisto produktų uždrausta importuoti iš Rusijos bei Baltarusijos tabaką ir perdirbtus tabako pakaitalus, produktus, kurių sudėtyje yra arba nėra nikotino, skirtus tam, kad nikotinas patektų į žmogaus organizmą. Vis tik atsižvelgiant į detalę importo iš Rusijos ir Baltarusijos duomenų analizę, bei galima didelę žalą perdirbėjams, taip pat į viešųjų konsultacijų su visuomenė metu gautas pastabas, į sąrašą neįtraukti žemės ūkio produktai, neturintys alternatyvių importo šaltinių, kai kurie grybai, uogos, augalinės pynimo medžiagos, melasa, kai kurie pašarai gyvūnams ir katei. Vyriausybės nutarimas draudžia minėtų produktų importą iš Rusijos ir Baltarusijos, tačiau jų tranzitas per Lietuvos teritoriją nėra draudžiamas. Bet kuriuo atveju užsidaro galimos prekybos ir verslo galimybės. Lietuva ir toliau sėkmingai išmontuojama. Seimas nepritarė įstatymo pataisoms, kuriomis siūloma dvigubai iki 1210 eurų padidinti vienkartinę išmoką gimus vaikui. Praėjusį ketvirtadienį už tokią Seimo darbo partijos frakcijos seniūno pavaduotojos Vaidos Giraitytės Juškevičienės pateiktas išmokų vaikams įstatymo pataisas po pateikimo balsavo 39 Seimo nariai, 7 buvo prieš, susilaikė 36. Parlamentarai nesiryžo projekto galutinai atmesti, jis grąžintas iniciatoriams tobulinti. Pasak projekto autorės, demografinė situacija valstybėje yra prasta. Statistika tokia, kad daug metų gimstamumas Lietuvoje mažėja. Neteigiu, kad būtent su šiuo projektu gimstamumas kažkaip drastiškai išauks. Tačiau tai yra vienas žingsnis padedant šeimoms ir mažinant jų naštą. Žinome, kad susilaukus kūdikėlio, rūbeliai, maistas, higienos priemonės yra netgi daugeliu atveju brangesnės negu, tarkime, suaugusiam žmogui skirti produktai ar prekės, pateikdama projektą, sakė Giraitytė Juškevičienė. Ji pasiūlė kiekvienam gimusiam vaikui skirti 22 bazinių socialinių išmokų dydžio vienkartinę išmoką. Seimo nariai teiravosi, kiek tam prireiktų papildomų lėšų. Žiūrint pagal 2023 metų gimstamumą, tai apie 16 milijonų eurų metams, jeigu išlaikome tą patį lygį. Manau, kad papildomai jokių mokesčių įvesti nereikia, tai reikia perskirstyti, sužiūrėti, sukontroliuoti dabar skiriamas lėšas socialiniai apsaugai, sakė parlamentarė.
Šiuo metu gimus vaikui mokama 11 bazinių socialinių išmokų dydžio vienkartinė išmoka, tai yra 605 eurai. Šios Seimo prioritetai aiškus. Pagaili 16 milijonų gimstamumui didinti, tačiau negaili milijardų skirtų ginkluotei. Šią savaitę Seimo kultūros komitetas po svarstymo bendrų sutarimų pritarė siūlymui pratesti draudimą retransliuoti Rusijos ir Baltarusijos kanalų programas. Šiuo metu numatyta, kad pastarasis ribojimas galioja iki šių metų spalio pirmosios dienos. Kultūros ministerijos inicijuotais įstatymų pakeitimai siūloma pratesti draudimą neribotam laikui ir numatyti, jog šie ribojimai galiotų tol, kol Rusija ir Baltarusija nacionalinėje saugumo strategijoje būtų laikomos kaip pavojų ir grėsmę Lietuvai keliančios šalys. Kad nereikėtų kas kažkiek laiko vis grįžti ir šią nuostatą pratesti, sutarėme, kad mes tiesiog remiame Seimo patvirtintą nacionalinio saugumo strategiją, kurioje Rusijos federacija ir Baltarusijos respublika yra nurodomos kaip keliančios pavojų. Grėsmė nacionaliniam saugumui, anksčiau teigė kultūros ministras Simonas Kairys. Tai kol ta grėsmė šioje strategijoje yra įvardinta, tol ir galio šis draudimas, tuomet pridūrė jis. Primename, kad pernai rugsėjį parlamentas pratęsė draudimą retransliuoti ir platinti internete Rusijoje ar Baltarusijoje įsteigtų, tiesiogiai ar netiesiogiai valdomų, kontroliuojamų ar finansuojamų įmonių radio ir televizijos programas. Išimtis galioja tik ES valstybių platinamiems kanalams. Lietuviškoji demokratija yra tokia trapi, jog jai gyvybiškai būtina cenzūra. Nuo pirmadienio verslinė žvejyba vidaus vandenyse nutraukiančio šalies įmonės ir fiziniai asmenys gali pretenduoti į paramą, kuri šiemet iš valstybės biudžeto skiriama 1,5 milijono eurų. Kaip pirmadienį pranešė aplinkos ministerija, paraiškas kviečiami teikti fiziniai asmenys, labai mažos ir vidutinės įmonės. Pažymima, kad išmokos nebus skiriamos ūkio subjektams, kurie turi teisę į žvejybos kvotą tik polderiuose ar ir tik specializuotai stintų žvejybai. Didžiausia galima išmokos suma pareiškėjams apskaičiuojama susumavus pareiškėjo 2018-2022 metais vidaus vandenyse iš žvejybos veiklos turėtas pajamas. Su žvejybos veikla susijusio ilgalaikio materialaus turto likutinę vertę, darbuotojų atleidimo išlaidas ir nuostolius. Ūkio subjektui pasitraukus iš žvejybos verslo, jo turėta žvejybos įrankių kvota nebegalės būti panaudota. Norintys gauti išmoką ūkio subjektai turės perleisti visą turimą žvejybos kvotą. Preliminariais aplinkos ministerijos skaičiavimais pasitraukti iš žvejybos verslo Kuršių mariose planuotų trečdalis įmonių. Puikus pavyzdys, kaip naikinami smulkus, save įdarbinantys žvejai. Kaip valstybė aptarnauja stambesnį verslą. Pabėgėliai ukrainiečiai gavę Čekijoje laikinosios apsaugos statusą ir norintys grįžti į tėvynę, dabar turi galimybę pasinaudoti valstybės pagalba. Kaip rašo Ukrinform, tai pranešė Prahos tarptautinis radijas. Čekijos vidaus reikalų ministerija realizuoja bandomąjį savanoriško grįžimo projektą, pagal kurį pabėgėliams bus apmokėti autobuso bilietai, o sergantys žmonės bus vežami greitosios pagalbos automobiliu. Bandomasis projektas truks nuo birželio iki lapkričio. Čekija pasirengusi sumokėti už bilietus 400 žmonių, taip pat organizuoti sanitarinį transportą 30 pacientų. Savanoriško grįžimo koncepcijai Čekijos vyriausybė pritarė gegužės viduryje. Programai skirta 223 tūkstančiai eurų. Apmokamo savanoriško grįžimo galimybę pabėgėliai galės pasinaudoti tik vieną kartą. Vidaus reikalų ministerijos duomenimis, balandžio mėnesį Čekijoje gyveno apie 339 tūkstančiai Ukrainos piliečių, kurie paliko tėvynę dėl joje vykstančio karo. Kaip anksčiau pranešė Ukrinform, šių metų balandžio pabaigoje Kijevo tarptautinio sociologijos instituto surengtos apklausos rezultatai parodė, kad tik pusė pabėgėlių ukrainiečių Vokietijoje, Lenkijoje ir Čekijoje yra pasirengę grįžti namo, jei tam bus atitinkamos sąlygos. Panašu, jog bandoma kol kas mandagiai išprašyti ukrainiečius iš savo šalių. Policija sulaikė 3 asmenis po to, kai netoli Eifelio bokšto Paryžiuje buvo rasti 5 karstai su prancūzijos vėliavomis ir užrašų prancūzų kariai Ukrainoje, sekmadienį pranešė artimi šaltiniai. Incidentas tiriamas kaip galimas užsienio jėgos kišimasis į prancūzijos reikalus, sakė jie naujienų agentūrai AFP. Šeštadienį apie 9 valandą ryto 3 žmonės paliko 5 natūralaus dydžio karstus ant Brandlio krantinės Paryžiuje, netoli Eifelio bokšto, vieno iš labiausiai turistų lankomų objektų pasaulyje. Dėžėse buvo gipso, AFP sakė su incidentu susipažinęs šaltinis. Prezidentas Emmanuelis Macronas gegužės mėnesį sakė, kad vakarų karių siuntimo į Ukrainą klausimas teisėtai iškiltų, jei Rusija pralaužtų Ukrainos fronto linijas ir Kijevas pateiktų tokį prašymą. Tiek žinių šiam kartui. Ačiū, jog klausote, dalinatės vaizdo įrašu ir spaudžiate patinka. Taip prisidedate prie informacijos sklaidos. Iki susitikimo ateityje.